Negaliu susivaldyti, kai Katrė krenta ant žemės, pradeda klykti, spardytis ir riksmų reikalauti naujo žaislo. Paprastai pranas negauna lupti, tačiau kai jis išbėga į gatvę atvažiuojant mašinai, kaip jam galiu paaiškinti, kad tai pavojinga? Dėl Jokūbo labai dažnai vėluoju į darbą. Prieš išeidamas iš namų jis labai ilgai krapštosi. Kaip galiu nesupykti, kai Julija trenkia Sofijai, kuri apsiverkia ir kanda Julijai. Niekas nepadeda nei reikalavimai, nei grasinimai. Nenoriu, kad tai būtų, nes vėliau gailiuosi. Tai nekeičia jo elgesio. Jis nieko nesupranta, tik išsigąsta. Po minutės įsiplieks dar didesnis ginčas. Kaip save suvaldyti, kai esate nepaprastai susijaudinę? Ką darote, kad nepratrūktumėte? Atsitraukite, jei įmanoma išeikite iš kambario, bet visų pirma pasirūpinkite vaiko saugumu. Giliai įkvėpkite. Suskaičiuokite iki 10, iki 20, iki 100. Atvirai sakykite jausmus, kuriuos jaučiate. Pagalvokite apie ką nors malonaus. Mintyse pasakykite sau, nusiramink. Jis taip elgiasi netyčia, tik susitvardymas gali man padėti. Ko imtis vietoj pliaukštelėjimo? Priminkite taisykles. Jau vakar tau pasakiau, kad šiandien nepirksime naujų žaislų. Jei vaikas elgiasi kitaip nei tikėjotės, svarbu priminti apie anksčiau nustatytas taisykles. Priminkite vaikui apie jas net tada, jei manote, kad vaikas jūsų nesiklauso. Vaikui ši informacija labai svarbi. Įvardinkite savo ir vaiko jausmus. Suprantu, kad pyksti negalėdamas pamiegoti, tačiau aš irgi nervinuosi, kai tau reikia laiko apsiauti, nes dėl to vėluoju į darbą. Įvardindami vaiko jausmus padedame jam suprasti, kas vyksta jo galvoje. Išmokote tai pavadinti tinkamai žodžiais ir parodote, kad jūs suprantate jį, kad jis jums rūpi. Kai kalbate apie savo jausmus, savo vaikui parodote, kad jo arba jos elgesys daro įtaką jūsų savijautai. Tokiu būdu vaikas išmoksta suprasti jūsų reakciją. Parodykite vaikui galimus sprendimus. Vietoj to, kad muštum seserį, pasakyk jai, kuo esi nepatenkinta ir kodėl ant jos pyksti. Maži vaikai nesugeba išreikšti savo jausmų taip, kaip suaugę. Štai kodėl jie kartais mušasi, kanda, žnybia ar stumdo kitus. Jau nuo 1 metų rodykite savo vaikui, kaip konstruktyviai išreikšti jausmus. Įspėkite apie pasekmes. Išbėgti į gatvę pavojinga. Jei taip darysi ir toliau, kiekvieną kartą mums išėjus laikysiu tave už rankos. Pasekmių tikslas yra išmokyti vaiką, kad tam tikras elgesys yra pavojingas arba mums nepriimtinas ir sukelia pasekmes. Vaikas išmoksta atsakyti už savo veiksmus. Jei reikia, taikykite pasekmes. Taikyti pasekmes gali būti sudėtinga. Tai gali sujaukti jūsų planus. Pavyzdžiui, teks nutraukti apsipirkimą ar susitikimą su draugais. Štai kodėl taip svarbu įspėti vaiką tik apie tas pasekmes, kurias iš tiesų galėsite pritaikyti. Skatinkite gerą elgesį. Šaunuolis, pusė darbo jau nuveikta. Viena kojinė jau ant kojos, ačiū. Mes mieliau darome tai, už ką esame giriami. Jei pastebime net ir nedidelį progresą, vaikui parodome, kad verta stengtis. Apsilankykite interneto svetainėje pozityvitėvystė.lt, kurioje rasite informacijos, kaip užauginti vaiką, jam nepliaukštelėjus.